matot, iš kur žmonės atvažiuoja, kiek tai yra svarbu. Svarbiau už Akropolius turbūt iš televizorių žiūrėjimą. Aš tiesiog tam stiliui, kuriam perskaičiau praeitą pareiškimą, pasirašyt gal galėsite po mitingo, kad dabar nesiblaškyt. Ir dabar turiu porą pranešimų. Žmonės sako, kad... Kažką pražiūrėjom, kažką atsitiko. Išlydim. Policininkai išvedė provokatorių. Tarp kito, gera proga pašnekėti apie policininkų. Aš manau, kad kiekvienas žmogus visų pirma yra žmogus, o tik paskui yra jo profesija, išsilavinimas ir kiti dalykai. Aš kreipiuosi į Klaipėdos policininkus, į kiekvieną policininką, kuris galbūt mane girdės arba pasižiūrės įrašą. Broliai mūsų, būkit policininkai. Kinkit ir gelbėkit tiesą. Nebūkit mentais. Nebūkit mentais. Būkit dorai žmonėm. Policininkas yra tvarkoj. Mums reikia vieniems kitų. Mes nenorim betvarkės, mes norim tvarkos. Į savo pusę stengsimės, kad viskas būtų teisingai, tvarkingai ir pagal įstatymą. Bet jei prieš mus bus naudojama tokia prievarta, kokia buvo Garliavoj, mes nebesitrauksim. Mes visi puikiai suprantame, kad situacija Garliavoje parodė labai aiškiai, kuo mes, Lietuvos piliečiai, nesvarbu kokios tautybės ir nesvarbu kokia kalba skamba mūsų pavardė, kad mes, Lietuvos piliečiai, nesam laikomi čia žmogumi, žmonėmis, kad mūsų galima trypti ir niopatį. Taip nebus. Taip daugiau nebus. Jokia valdžia, jokiais laikais, jokiam krašte neįsilaikė po to, kada žmonės gatvėj, kada minė pasakė, stop, ne, viskas. Tada griuva bet kokią ironiją, kaip jinai besivadintų, net jeigu jinai vadinasi demokratija. Pavadint galima įvairiai, galima įsikelti visokias iškabas. Šiandien mes turim plevėsuojančias trispalves. Ir kas pasikeitė? Pasikeitė tik iškaba, kur gali ateiti gauja išgamų su šitais pačia, kur nuotraukas matot iškeltais. Pasižiūrėkit, kas vadovavo valstybės pajėgoms, specnazui lietuviškam. Vaisakaustinės. Tai yra kraštutinės savivalės aktas. Ir mes su to nesitaiksime. O dabar trumpas pranešimas. Šį penktadienį, birželio pirmą dieną, yra tarptautinė vaikų gynimo diena. Nepraleiskime jos. Todėl, klaipėdiečiai, penktadienį, 5 valandą popiet, su vaikais, anūkais, balionais, plakatais ir šūkiais kviečiami į Mažvydo alėją. Penktadienis, 5 valanda, Mažvydo alėja. Vaikų gynimo diena. Tarp kitko pasiskaitysim, garsiai paskaitysim ištraukas iš Vaiko Teisų konvencijos. Ten yra gerų dalykų parašyta, mums reikia išmokti to naudoti. 5 valanda, Mažvydo alėja, penktadienis. Kviečiam su vaikučiais. Birželio 1 diena, taip. O dabar perėna prie konkrečių teisinių reikalų. Aš kviečiu pasisakyti ponią Zitą Sličytę.